Sveiki draugai, aš esu Vadimas Izas ir iš tikrųjų tai YouTube aš esu nuo 2014 metų, bet gan aktyviai pradėjau tenais leisti video ir susikoncentravau ties blogingu turbūt 15-ais, 16-ais, o labai aktyviai, kaip mato dabar, netgi 2017 metais, nuo vasaros pradžios, netgi šiek tiek anksčiau, aš nusprendžiau padaryti tokį challenge savo, 100 dienų, 100 video, man dabar puikiai sekasi, man atrodo dabar 80 kažkelinta jau diena eina. Aš užbaigsiu visą šitą maratoną, sakykime taip, rugpjūčio berods 31 arba rugsėjo 1 dienom reikėtų pasiskaičiuoti, esu pasakęs. Ir žinot ką, aš noriu duoti jums vieną vienintelį, bet labai svarbų patarimą. Visiems tiems iš jūsų, kurie norėtų arba nori arba jau pradėjo savo gyvenimą vloge, YouTube, Facebook'e, Instagram'e, dar kažkur. Numeris vienas patarimas jums ir jisai yra svarbiausias. Tai atsiauginti labai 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 storą odą. Tai reiškia, kad visas tas negatyvas, kuris yra dabar tiesiog siautė negatyvas mūsų interneto platybės, ypač Lietuvoje, nežinau, dėl ko tai yra, dėl pavydo, dėl kažkokio tai užsidariusio mąstymo, nežinau dėl ko, bet labai didelis negatyvas tvyro pas mūsų internete, tai yra socialiniai erdvėj. Ir aš noriu duoti patarimą jums visiems. Mažiau kreipkite dėmesio į visus tuos komentarus. Jeigu jūs galvojate, kad jūs dabar padarysite video, pakalbėsite kažkokią tą temą, parodysit apie savo naujus pirkinius, apie savo naujus drabužius, merginos apie kosmetiką dabar papasakos, kažkas papasakos apie sportą, kažkas apie automobilius. Ir jeigu jūs galvojate, kad jūs nesulauksite negatyvių komentarų, ypač pačioje pradžioje, tai jūs smarkiai klystate. Žinokit, komentarų bus labai labai daug ir negatyvių. Turbūt kad daug, nes nu tokia jau yra mūsų ta lietuvių tauta, nesąmonė visiškai beje. Aš jums patariu, nekreipkit dėmesio į tuos negatyvius komentarus. Jų visada bus. Tol, kol jūs neįsivažiuosite, tol, kol jūs neapsiprasite savo naujoj srity, tai yra, pavyzdžiui, YouTube'as arba Facebook'as, ne, tol jūs vis vien puls, tol jūs bandys, jums bandys įkas, bandys jūs nuleisti ant žemės, bandys padaryti viską, kad jūs tik tai sustotumėt kur. Jokių būdų to nedarykit. Jokių būdų neskaitykite tų komentarų arba bent jau paskaitę nepriimkite arti širdies. Žmonės yra pavydus, jos yra pavydžios būtybės. Patikėkit manim, visi jums pavydės. Kodėl? Todėl, kad galbūt jūs esat ir turbūt esat drąsesnis už juos, nes jūs galite pastatyti kamerą ir kažką pasikalbėti ir tai paviešinti, kad kiekvienas žmogus gali būti tai pasižiūrėti. Jūs turite galbūt ir turbūt turite daugiau charizmos, jūs esat iškalbingesnis, jūs mokate kalbėti įvairiom kalbom, jūs domitės įvairiom temom, pavyzdžiui, žaidimai, ir mašinos, ir sveikatingumas, ir mada, ir maistas, belenka, gal pavyzdžiui. O žmogus domisi tik tai, pavyzdžiui, vien tik tai kažkokia tai viena sfera. Nu, pavyzdžiui, šeštadienį arba penktadienį vakare susirinkti ant suolelio ir su draugais salaus atsigerti, papasakot, kaip jo nevykėlis, debilas visiškas vadovas yra blogesnis negu to draugo debilas vadovas, kuris nieko nesupranta versle. Nu, suprantat, sarkazmą turbūt. Nekreipkit dėmesio į negatyvą. Pasiskaitykit, jeigu labai didelis negatyvas jūsų komentaruose bus, blokuokit tą žmogų ir viskas. Tiesą pasakęs, aš jums pasakysiu savo mažą statistiką. Pas mane dabar yra apie 17 tūkstančių subscriberių YouTube. Maždaug apie 20 žmonių yra užbaninęs, vien dėl to, kad tenais yra tiesiog spaminimas arba tiesiog negatyvus komentarai iš serijos fu, lochas, daugiau nebe kur, nu, kažkas panašaus. O Facebook'e pas mane yra 45 beveik tūkstančiai followerių. Tenais aš blokavęs šiek tiek daugiau, maždaug apie 50. Nu, manau, kad 50-70 žmonių. Kodėl? Todėl, kad tie negatyvus komentarai, kuriuos aš gaunu nuo tų žmonių, gaudavo nuo tų žmonių, jie man absoliučiai nieko nenešdavo. Jie nepopuliavė nuo manęs, jie man nieko pozityvos neduodavo mano kitiems žiūrovams, skaitytojams, followeriams ir taip toliau. Tai buvo tik tiesiog negatyvų. Taip kad jeigu jums kažkas parašyt, full lochas, nesąmonė, nemokė kur, daugiau nebekurk, siųskit vilniop, arba blokuokit, arba tiesiog ignoruokit, bet būtinai, aš jums rimtai sakau, būtinai nesustokit ir kurkit. Sėkmės jums.